Penktadienio kovo 18 dienos laidoje. Kėdainių rajono savivaldybės civilinės ir priešgaisrinės saugos skyrius informuoja, jog trijuose mūsų rajono pavojingose objektuose kasmet vyksta avarijų likvidacijos mokymai. Šiandien tokios pratybos buvo organizuotos akcinėje bendrovėje Lifosa. Daugiakultūrėme centre žiūrovus užbūrė įspūdingiausi baroko muzikos ir šokio šedevrai. Vilainių mokykloje darželyje Obelėlė įsikūrė futboliukas. Inžinieriai Japonijos Fukušimos atominėje elektrinėje atvedė elektros kabelį iki antrojo reaktoriaus, iš kurio vis dar veržėsi dūmai. Stebint, kaip atkakliai likviduojamos tsunamio bei žemės drebėjimo pasekmės šioje šalyje, atsiranda viltis, kad katastrofos bus išvengta. Tačiau pasak Kėdainių rajono savivaldybės civilinės ir priešgaisrinės saugos specialisto Stasio Ukunevičiaus, net blogiausios scenarijus neturėtų rimtų padarinių mūsų šaliai, nes čia pastoviai stebimas radiacijos lygis bei numatytos priemonės net artimiausios Ignalinos atominės elektrinės avarijos atvejui. Tikimybė, kad Japonų avarija Lietuvai turėtų neįtikėtina, netgi teoriškai, kad tai turėtų mūsų pakenkti, reiškia, šaliai. Ir vat šitas vat pavyzdys rodo, kaip mes kokias užduotis turim, jeigu įvyktų avarija pas mus Ignalinos atominiai elektriniai. Nuo atominės elektrinės iki mūsų Kėdainių yra 162 km. Privaloma evakuacijos zona 30 km. Paskui yra tokia jau stebima zona, kur yra vykdomas tam tikrus priemonės. Tačiau mūsų rajonas yra laikomas saugia zona, nors mes tik atrodo netoli esame, lyginant su Japonija, kurių šimtą kartų toliau. Čia mes esam saugi zona ir mes priimam iš Ignalinos zonos virš 2000 gyventojų ir suteikėme šiem visas gyvenimo sąlygas. Turime tokį planą, vat, ir Kėdainių rajono savivaldybės veiksmų radiacinės avarijos Ignalinos atveju planas. Čia išdėstyta, kas priima, kokį, kas transportą teikia, kaip parsivežam, kaip organizuojame medicininę priežiūrą, maitinimą ir visokias kitokias sąlygas. Va, taigi čia mūsų gyventojams tikrai tik tai reikia Japonams padėti, kaip galim dalyvauti paramos akcijose, tačiau galvoti, kad čia mums kažką įtaką turės tas, tai tikrai neverta. Civilinės ir priešgaisrinės saugos specialistas pažymėjo, jog mūsų rajone yra trys stebėtini objektai, kuriuose ne tik sudaromi avarijų likvidacijos planai, bet ir vyksta praktinės pratybos bei mokymai. O gyventojai visą reikiamą informaciją apie ekstremalias situacijas gali rasti Kėdainių rajono savivaldybės internetinėme puslapyje Civilinė sauga. Turime rajone mes pavojingų objektų, pagal dabartinę klasifikaciją mes tris turim tokius objektus. Vat mūsų chemijos įmonė, turime kuro bazę, turime dar vieną prekybos įmonę, kuri prekiavo žemės ūkio chemikalais, taip pat patenka į tą pavojingų objektų grupę. Visi šie objektai paruošė avarijų likvidavimo planus. Pagal tuos avarijų likvidavimo planus mes parengėme savivaldybės lygio planus. Vat tie planai tikriname jų, reiškia, kokybė, tarnybų pasirengimas veikti pagal juos, galų gale pačių objektų pasirengimas veikti atsitikus nelaimiai pratybų metu. Kaip tik turime praktinės pratybas mūsų akcinį bendrovėje Lifosa, kuriuose dalyvaus tiek objektų pajėgos, tiek priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos, policijos pajėgos, medicina. Vat ir šitos pratybos vykdomos reguliariai ir rodo jos neblogą mūsų pasirengimo lygį. Yra vykdomos mažesnio masto pratybos, sakysime, funkcinės pratybos, kai patikrinama tam tikras sritis veiksmų, arba vadinamosios stalo pratybos, kai realiai ištekliai nepanaudojami, tačiau teoriškai sprendžiamos įvairius situacijos. Vakar daugiakultūrėme centre žiūrovus užbūrė Lietuvos nacionalinės filharmonijos kamerinio ansamblio Musica Humana bei senosios muzikos ir šokių trupės Festa Cortese jungtinis koncertas, kai muzika ir šokis susitinka. Didžioji koncerto dalis buvo skirta Johanui Sebastianui Bachui, nes šio kompozitoriaus muzika, anot ansamblio vadovo profesoriaus Algirdo Visgirdos, skatina muzikavimo laisvę ir gebėjimą perteikti žmogų taurinančias dvasinės būsenas. Ansamblis Musica Humana kas antri metai vykdo tokią misiją, groja ir atlieka Johano Sebastiano Bacho muzikos festivalį. Tai va šitas pirmas koncertas lygtai ir būtų tokia kaip įžanga į šį festivalį. Ir tolab, kad mes dabar paskutiniu metu draugaujam su
puikių kolektyvų, tai senovinio šokio trupė Festa Cortese, su kuria mes esam padarę kelias programas įdomias. Tai visų pirma, Gedimino laiškai ir to laikotarpio renesanso epochos šokiai. Ir antra programa, tai buvo padaryta su jais, tai Barboros Radilaitės laiškai karaliui Žygimantui Augustui. Turiu pasakyti, kad šitą programą tiesiog išgraibsti iš karto visi miestai. Ir tas labai džiugina mus, nes tai iš tiesų labai tokie labai įdomusi laiškai šiolto amžiaus pradžioj. Ir toliau mes draugavome su šito puikiu kolektyvu ir galvojom, na, renesansas, tvarko, gerai, bet yra ir baroko šokiai labai gražus, ir kurie šokiai, kaip pats šokis vystysi toliau, ypatingai Prancūzijos karaliaus Liudviko 14 valdymo metais, jisai buvo vadinamas karalių Saulė, Le Roi Soleil. Ir jisai pats buvo puikus šokėjas, visų pirma, na, aplamai iš aukštuomenė, tai aristokratija visada savo rūmuose rengdavo visokiausios maskarados, šokius, šventes, ir visi šoko tuo metu egzistavusius barokinius šokius. Tai yra, visų pirma, uvertiūra. Uvertiūra, kaip įžanga, kada jie eina karalius į tą didžiąją tą salę, visi lenkiasi, reiškiasi, ir paskui prasidėjo toks žaidimas, reiškiasi, šnekasi visi tarpusavyje, kas tai tokio vyksta. Na ir paskui visi tie šokiai barokiniai. Šiandien ir girdės, ir matys taip pat, kaip šoko tais laikais, ir šokėjai apsirengs to metu rūbais, vat, ir didžiulis dėmesys yra skiriamas visų pirma žingsniui, ir tai aristokratiniai tokie labai manierai, rankos ir kojos, ir tu turi labai lankščiai dirbti, pabrėždami tą grinai tokį barokinį, tokį labai išaiškingą šokį, kuris yra kiekvienas yra labai skirtingas. Taip, pavyzdžiui, sarabanda, lėtas šokis, arba gavotas, tie seni prancūziški šokiai, kurie kilia yra iš liaudės, arba forlenai. Forlenai irgi yra kilęs iš liaudės ir labai toks aistringas labai šokis, kuris tiesiog sužadindavo meilės jausmus šokėjų tarpe, o muzikantų turėdavo tą inspiruoti. Aišku, mes vidurytų šitų dviejų siuitų, kurie yra tie šokiai, tai pagal užmanymą turi būti vargonai. Bet galbūt atitį vargonai bus ir pas jūs. Tai va, taip maždaug tokia programa yra. Šokių kolektyvas Festa Cortese tai vienas iš nedaugelio senosios muzikos ir šokių trupių Lietuvoje, propaguojančių senosios Europos kultūrinę dvasę. Entuziastingi trupės šokėjai susibūrė 1999 metais, susidomėję 15 amžiaus kultūra bei šokių. Nuo 2000 metų trupiai vadovauja istorikė ir choreografė Alina Žutautaitė. Parengta nemažai 15-16 amžiaus muzikos ir šokio teatralizuotų programų. Žiūrovų žavi autentiški ir originalūs projektai, kuriami remiantis istoriniais ikonografiniais šaltiniais bei senojo šokio traktatais. Šokame įvairiaus amžiaus šokius, pradedant nuo 14-15, tai yra ankstyvojo renesanso, vėlyvojo renesanso, baroko. Taip pat turim keltą programų ir su kontradansais, tai jau ir būtų 17-18 amžiaus. Na, vienu žodžiu, šokame Europos senovinius šokius. Pradedant nuo 14 iki 18 amžiaus. Tai kiekvienas choreografas interpretuoja savaip, nes yra išlikę aprašymai. 14 amžiaus šokio aprašymų nėra išlikę, o pradedant nuo 16 amžiaus jau mes turime aprašymus, pagal kuriuos mes stengiamės rekonstruoti tuos jau senovinius šokius. Vilainių mokykla Darželis Obelėlė dalyvavo jau ketvirtus metus Lietuvos futbolo federacijos organizuojamame projektų konkurse Futboliukas. Projektas pavyko ir dar viena mūsų rajono įstaiga šalia krepšinio aikštelės įsirengė mini futbolo stadioną. Mes, kai sužinojome, kad vyksta Lietuvos futbolo federacijos toks projektas Futboliukas, mūsų auklėtoje prieš mokyklinio ugdymo auklėtoje metodininkė Audronė Jonavičinė užpildė paraišką ir taip sudalyvavome šitame konkurse. Iš 166 įstaigų pateko
pateko 48 iš Respublikos. Mūsų prieš mokyklinukai dalyvavo rajono futboliuko turnyre. Visa grupė žaidė, parsivežė kelias taures. Na, o čia mokosi, tobulina taisyklės futboliuko. O šiandieną vyksta futboliuko šventė, į kurią atvyko daug svečių. Seminaruose dalyvavusi Obelėlės drugelių grupės pedagogė tikino, jog įgytos žinios padės mažuosius sudominti ne tik aktyvę fizinę, bet ir kūrybinę veiklą. Labai vaikams smagu žaisti futboliuką. Kodėl? Todėl, kad yra paprastos taisyklės. Taisyklė pagrindinė yra ta, neskriausti draugų. Neskriausti draugų. Norint žaisti futboliuką, reikia turėti inventorių. Labai didžiuojamės tuo, kad Lietuvos futbolo federacija suteikė tą galimybę ir kiekvienai ugdymo įstaigai dovanojo po mažuosius futbolo vartelius, dovanojo sviedinius, kurie nedaužo sienų, kurie yra minkštesni ir su kuriais labai smagu žaisti. Davė skirtukus, galime turėti salės ribas, pasižymėti salę, padovanojo auklėtojai, kaip treneriai, visą aprangą. Mūsų klausykite, kad jau vaikams būtų išskirtinumas ir matytų, davė vaikams skirtukus, kad matytųsi komandos. Visos kompetencijos, kurios reikalingos ugdyti vaiką, yra ugdomos. Komunikavimo kompetencija, vaikai bendrauja, vaikai kalbasi, jie patys susikūrė šūkius. Socialinė kompetencija taip pat yra ugdoma, vaikai išmoksta nesistumdyti, nesimušti, nesipešti, draugauti ir būti šalia kartu būti. Meninė kompetencija, tai čia tiesiog kiekvieną dieną yra begalinės emocijos, kurias vaikai išlieja popieriaus lape. Vaikai piešia ir džiaugiasi savo darbais ir savo laimėjimais. Lietuvos futbolo federacijos masinio futbolo projekto koordinatorius Vaidotas Rastenis pažymėjo, kad šiemet futboliuko projektas skirtas patiems mažiausiems, iki mokyklinukams. Mat taip tikimasi išugdyti naująją profesionalių futbolininkų kartą. Šiemet dalyvauja 50 darželių. Labai nemažai darželių iš pernai metų, kurie dalyvavo mūsų projekte, šiemet savo iniciatyvoje organizuoja įvairias futboliuko šventes. Tai yra labai smagu. Pats projektas skirtas parodyti, kad futbolą galima žaisti iš esmės bet kur ir bet kada. Reikia tik truputėlį fantazijos, reikia truputėlį noro. Na ir inventorius, kurį Lietuvos futbolo federacija ir dovanoja. Tai, o šiaip vaikams šis žaidimas labai patinka, nes ten, kur azartas, ten, kur galima spirti, kur galima šaukauti, palaikyti draugus, visa tai vaikus labai domina. Ir futboliukas iš esmės, drąsiai galiu sakyti, kad iš tikrųjų užkariavo vaikų širdis ir tie, kurie pabandė, tie teko ne iš vienos auklėtojos girdėti, kad jau auklėtojom kartais tenka ir slėptis, kaip sako, vaizdžiai pakampiam vaikščioti, nes vaikai tik tai yra takuoja ir klausia, kada žaisim futboliuką. Kovo 19-osios Kėdainių mugės anonsas. Dažnas girdėjome kalbas, kad iš užsienio grįžę kraštiečiai ne tik giriasi kur kas didesniais atlyginimais, bet ir pasidairė po Lietuvos parduotuves, esą šiurpsta nuo kainų. Kėdainių mugės korespondentė nutarė pasiaiškinti, ko tos kalbos vertos iš tikrųjų. Pasirinko kelias prekes, susisiekė su Londone gyvenančia bičiule ir palygino, kiek panašus produktai kainuoja ten ir pas mus. Kėdainių Švento Jurgio parapijos klebono kunigo Artūro Stanevičiaus teigimu visuotinai paplitusi nuomonė, kad gavėnė susilaikymo, pasninkavimo, išbandymų ar net kančios metas teisinga tik iš dalies. Juk būtent gavėnė teikia progą suvokti savo klaidas, o jas pripažinus atgauti sielos ramybę. Kėdainių rajono apylinkės teismas atskleidė gan pikantiškas nusikaltimo sumanimo aplinkybės. Šios ir daug kitų temų margame rytojaus laikraštyje Kėdainių mugė. Sužinosite, kaip patartina elgtis, išgirdus žmogaus užuomeną apie galimą savižudybę, kad rajoną atakuoja antra gripo banga, o vagis ne tik pagrobė, bet ir sudegino automobilį. Be to rasite visos ateinančios savaitės abiejų kėdainietiškųjų ir svarbiausiųjų šalies televizijų programas. Skaitykite Kėdainių mugę, glaustai, aiškiai ir konkrečiai susipažinsite su savo krašto gyvenimu iš visų pusių.